Text number 5. Sorry. So I will read in English because for the benefit of the... Okay, and you already finished this word by word? Word by word, no. You can read word by word Okay. in Lithuanian, then I translate in English and read the purport and do it in... You can do both. You read Sanskrit, English, and then I tell Lithuanian. Yeah, okay. Tyaktva, abandoning. Palikusi. Atmanam, him. Jį. Brajantim, going away. Išėjus. Tam, unto her. Jai. Nagna, being naked. Nuogas. Umatavat, like a madman. Kaip beprotis. Nripaha, the king. Karalius. Vilapam, crying out. Šaukdamas. Amvagat, followed. Nusekė. Jaye, oh my wife. O žmona. Gore, oh terrible woman. O žiaurioji. Tishta, please stop. Sustok. Iti, thus speaking. Taip kalbėdamas. Viklava, overwhelmed with distress. Sielvarto apimtas. Translation: when she was leaving him, even though he was naked, he ran after her, just like a madman, and called out in great distress. Quote, "Oh my wife, oh terrible lady, please stop." Žmona išėjus, jis nuogas bėgo paskui ją kaip beprotis ir iš sielvarto šaukė. O žmona, nebūk tokia žiauri, sustok. Purport: as his beloved wife was leaving him, the shocked king was crying out, quote, "My dear wife, please think for a moment. Just stop. You terrible lady, can't you stop? Why don't we speak together for a while? Why are you killing me?" Unquote. Thus lamenting, he followed her. Komentaras. Sukrėstas jis bėgo paskui išeinančią žmoną ir šaukė: "Miloji, pagalvok, sustok, nebūk tokia žiauri. Negi nesustosi, kodėlgi mums nepasikalbėjus, kodėl tu žudai mane?" Taip aimanavo karalius, vydamasis žmoną. So I can, offer my respects to the Vaishnavas, and then we speak a little bit. Om Jnana Timirandasya Jnanangana Salakaya Chakshur Umilitan Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitan Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivas Adi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Preshtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatadishatarine. So one may think, this is a religious institution. Kažkas gali pagalvoti, čia taigi religinė institucija. How is it that, it's talking about this naked king? Kodėl čia dabar per paskaitą kalbama apie kažkokį nuogą karalių? Running after the wife. Kuris bėga paskui savo žmoną. Now we can question, how is it, what kind of religious scripture is this? Gali kilti klausimas, kas čia per šventraščiai tokie, su gal istorijom.
Actually, this Srimad Bhagavatam, it is considered the essence of all Vedic literature. Iš tikrųjų, Šrimad Bhagavatam laikoma yra visų vedų raštų esmė. Because talks about the essence of the human form of life. Nes čia kalbama apie žmogiško gyvenimo esmę. Everyone is looking for love. Visi ieško meilės. The essence of life is to love and to be loved. Esmė gyvenimo yra mylėti ir būti mylimam. And then this Srimad Bhagavatam talks about how to deposit, where to deposit our tendency to love. Ir Šrimad Bhagavatam kalbama apie tai, kur nukreipti savo tą polinkį mylėti. But this holy book also talks about the condition of the situation of the consciousness of every human being, every normal human being in this material world. Ir čia kalbama apie kiekvieno normalaus žmogaus šiame pasaulyje sąmonę. Yeah. We are how do you say? We are very much conditioned to think that love comes from matter. Mes esam labai sąlygoti materialios gamtos, todėl galvojam, kad gyvybė kyla iš materijos. Love of God is something very, very far away from our reality. O meilė Dievui yra labai toli nuo mūsų realybės. And we give power to the objects of the senses for them to, how do you say, we give power to the senses, thinking we give power to the objects of the senses. Ir mes suteikiam galią tiem juslių objektams. With the capacity for them to give us pleasure. Tikėdamėsi, kad jie suteiks malonumą. We think that the objects of the senses, whatever is outside of us, can give us completely fulfillment. Mes galvojam, kad tie jūsų objektai, jie gali pilnai mus patenkinti. And in this particular situation is teaching us ir that šita konkreti situacija mus mokina. he is a king. Čia karalius. He is the emperor of the whole world. Jis yra viso pasaulio imperatorius. And the wife is the most beautiful lady in all the world. Actually, she's from heavenly planets. O jo žmona buvo tokia gražuolė, kuri iš tikrųjų nužengė iš rojos planetų. And they were enjoying, opulently, they were enjoying unrestrictedly during so many years. Ir daugybę metų jie tokie visiškai neribotai, kaip sakyt, mėgavosi gyvenimo pačioj prabangiausioje aplinkoje. And still they were not satisfied. Ir vis dėlto nebuvo patenkinti. Yeah. So this is a lesson to us. Tai mums pamoka. If such a person that is he has control over all the people in the planets. Jeigu toks žmogus, kuris iš tikrųjų valdė visus pasaulio gyventojus. He is the most rich person in the world. Ir šiam pasaulyje, šito žemės buvo pats turtingiausias. He is probably the most handsome. Ir galbūt ir pats gražiausias. And the wife is also the most handsome. Ir jo žmona, pati pirmoji gražuolė pasaulyje. And the result is that they both of them, although enjoying intimately with one another, still he was not satisfied. Ir vis dėlto, nors jie mėgavosi savo to intimiu gyvenimo ir kiek tik tai norėjo, bet visien he was not satisfied. He was not satisfied. Vis dėlto karalius nepasidarė laimingas nuo to. And she was not satisfied also. Ir ji taip pat. Otherwise, why she had to run away from? O kodėl tada jinai pabėgo nuo to karaliaus? So this is this is the lessons that the Holy Scriptures give to us. Tai čia yra pamokos, kurias mums šventraščiai pateikia. In practicing a spiritual life, we come across so many obstacles.
Ir kai mes praktikuojam dvasinį gyvenimą, susiduriam su daugybė kliūčių. And from the first cantos of the Srimad Bhagavatam, the book talks about the obstacles that every practitioner meets. Ir pirmosios Bhagavatam giesmės kalba apie tas kliūtis, su kuriuom susiduria kiekvienas, kuris turi dvasinę praktiką atlieka. And this particular obstacle is the tendency to enjoy life without God. Čia irgi kalbama apie kliūtį, tai yra noras mėgautis gyvenimu be Dievo. So I can think, but there's so many gods, so many religious sects, so many traditions, so many gods. Mes galim pagalvoti, taigi čia tiek tų religinių tradicijų, tiek dievų įvairiausių. Which God shall I worship? O tai čia kuri Dievą reikia garbinti? This can be there because we find nowadays, especially in some countries, that even practically every week we find someone that declares himself or herself that they are God. Ir čia galim susidurti Kali-Jugoj, kad su įvairiausiais žmonėm, kurie skelbėsi esą Dievas. And also in the scriptures, also specifically in the Vedas, there's so many information about Indra, about Brahma, about Shiva. Ir šventraščiuose taip pat įvairiausios informacijos apie viešpatį Šivą, Indrą ir... And so who is God? Tai kuris čia Dievas? Iš tikrųjų, aukščiausias. So God by definition is the cause of all causes. Ir pagal apibrėžimą Dievas tai yra visų priežasčių priežastis. The Vedanta Sutra, the book that is the most, in terms of philosophy, is the book that everyone understands. That is the most deep in terms of philosophy. Ir filosofinė prasme pati giliausia knyga yra tokia Vedanta Sutra. The definition of God says Janmadi asya yataha. Ir ten Dievas taip apibūdinamas čia. Means that everything emanates from Him. Tai reiškia, kad tas, iš kurio viskas atsiranda. Everything is maintained by Him. Ir iš jo viskas kyla ir viską jisai palaiko. And then when everything is destroyed, ir kai viskas sunaikinama, all material energy will remain in Him. Visa materiali energija glūdės jame. So this is the definition of God in this Vedanta Sutra. Toks yra Dievo apibrėžimas Vedanta Sutroje. And the same author of Vedanta Sutra, this very deep book, wrote a commentary on the book. Ir Vedanta Sutros autorius parašė jai komentarą. And this commentary is a Srimad Bhagavatam. Ir šis komentaras yra Srimad Bhagavatam. There is some controversy if God is an energy or if God is a person. Yra tokių, ginčų dėl to, kad ar Dievas yra tiesiog energija, ar jis yra asmenybė. And sometimes we think that God is an energy because if God is a person, then he is limited. Ir kartais mes galvojam, kad Dievas turėtų būti tiesiog kažkokia tai energija, nes jeigu jis yra asmuo, tai reiškia jis kažkaip apribotas. And energy is more easy to understand. Oh, God is energy. God is love. God is more easy to accept. Lengviau priimti, tai suvirškint, kad Dievas tiesiog yra kažkokia begalinė energija, meilė. Because when we think of person, we think of limited person, conditioned person, defected person. Nes kai pagalvojam apie asmenybę, tai iškart iškyla vaizdas tokios ribotos asmenybės, kuri gali turėti kažkokį trūkumą. Mistakes, he commit mistakes. Gali daryti klaidas, taip kaip mes. If God as a person didn't commit mistake, why does he allow so many wars going on? Jeigu Dievas kaip asmenybė nedarytų klaidų, tai kaip čia taip galėtų būti, kad kaip jis daleido, kad karai va tokie vyksta? Why do children very young have to die before their parents? Kodėl maži vaikai miršta anksčiau už savo tėvus? So then we conclude, God must be an energy. Tada mes padarom išvadą, ne, turbūt Dievas tai tiesiog yra kažkokia energija. But if we accept that God is only an energy, actually we are limiting God.
Bet jeigu mes pripažįstam, kad Dievas yra tiesiog energija, iš tikrųjų mes jį apribojam. Because if God is the origin of everything, Nes jeigu Dievas yra visako šaltinis, because we are emanating from God also, we are a product of God. Kadangi mes iš jo kylam, tai esam jo are- produktai jo. We are superior to God because we have feelings, Tai gaunasi, kad mes kažko tai We- pranokstam, nes mes turim jausmus, we have relations, turim santykius kažkokius, we are persons, mes esam asmenybė we experience individuality in our life. ir mes kažkokie esame individualūs savo So the gyvenime. origin of everything doesn't have something that the product has. Ir tada taip išeina, kad tas šaltinis visako neturi tų dalykų, kurios turi tie, kurie iš jo kyla. So this is not logic. Ir tai nelogiška. God must have, the supreme absolute truth must have everything that the product have. Ir tas The šaltinis, effect. Dievas, jisai turi turėti, jame turi būti viskas, kas yra ir jo tuose, kurie iš jo kyla. So God is God being the origin. He has a form. Taigi Dievas, kaip visako šaltinis, jis turi turėti He has pavidalą feelings. ir jausmus, He has family. ir net He has šeimą, activities. ir savo veiklą. But the form of God is unlimited. Bet Dievo pavidalas yra neribotas. Yeah, the form of God is unlimited. The Pavidalai yra neriboti. the form of God is not limited by the material conditions, Dievo pavidalo neribojam materialios sąlygos, because the form of God has created the material conditions. nes tas Dievo pavidalas pats sukūrė tas materialias sąlygas. So someone that creates something is always superior to that thing. Taigi tas, kuris kažką sukūrė, visada bus aukščiau už tą savo kūrinį. So if God created the material world, he's always superior to the material world. Nes jeigu Dievas sukūrė materialų pasaulį, reiškia, jis yra aukščiau už tą pasaulį. And is not limited by the how they say, by the laws inside of the material world. Ir jo neriboja tie įstatymai, kurie galioja materialiame pasaulyje. So God is a supreme person. Taigi Dievas yra aukščiausias asmuo. And then okay, so show me God. Taigi gerai, parodykit man tą Dievą. Yeah, do you have the eyes to see God? Ar tu turi akis, kuriomis gali pamatyti Are you Dievą? qualified to see God? Ar tu turi kvalifikaciją jį matyti? There's a process to see God. Yra procesas, kad pamatyti Dievą. And the process comes through being exposed to the information of the Holy Scriptures. Yeah. Ir tas procesas yra gauti informaciją iš šventraščių. If we expose ourselves, if we read on a regular basis the Scripture, the Holy Scriptures, Jeigu mes pastoviai skaitysime šventraščius and we practice what is mentioned there ir praktikuosim tai, kas ten yra in the association of like-minded people, praktikuosim tai, kas ten yra pasakyta, bendraudami su panašaus nusistatymo žmonėmis, special people that don't want to exploit us, ypatingai su žmonėmis, kurie neketina mūsų išnaudoti. especially practitioners, spiritual practitioners that wants the best from us. Bendrauti reikia su tokiais dvasingumo, dvasinės praktikos atlikėjais, kurie who are People that want us to be happy. Kurie nori, kad mes būtume laimingi, pasiektume tikslą. Then we can experience in our life changes. Tada patirsime savo gyvenime pokyčius. And this is the laboratory is our own heart. Ir laboratorija yra mūsų pačių širdis. Because we are experienced with someone that is superior to us. We are experiencing in the laboratory of our life. We are making experiments with someone that is superior. Nes čia šitam materialiam, čia savo gyvenime mes eksperimentuojam su tuo, kuris yra aukščiau už mus. Generally, the scientists make experiments with things that are inferior to him or to her.
Paprastai mokslininkai daro eksperimentus su kažkuo, kas yra už juos žemesnis. But if God exists and definitely is superior to us, Bet jeigu Dievas aplamai egzistuoja, tai aišku, jis yra aukščiau už mus. then how can we experience Tai with mes Him? galim su juo eksperimentuoti. He experienced with Iš us. tikrųjų, jis eksperimentuoja su mumis. So we have to follow His directions. Taigi mes turėtume sekti jo nurodymais. And then we realize some changes. Ir tada patirsime tam tikrus pokyčius gyvenime. Our heart becomes more peaceful. Mūsų širdis nurims Our mind becomes more equipoised. ir protas įgis pusiausvyrą. We feel more confidence in life. Labiau pasitikėsime gyvenime. Things that comes, emotions, strong emotions that come on a regular basis, don't come so strong in the beginning. Emotions that generally comes into our consciousness. Ir tos emocijos, kurios paprastai užplūsta mūsų sąmonę. When we practice bona fide process, Kai mes einam to bona fide keliu those strong emotions don't affect us so much. ir kažkokios stiprios emocijos, kai jos taip jau mūsų nebepaveikia. Yeah, like for instance, fear, Pavyzdžiui, baimė, envy, pavydas, lust, geidulys, anger, pyktis. envy. Already said. Oh, you already said, sorry. So all these strong emotions that affect us, our life, Visos quality of our šitie stiprus pojūčiai, kurie mus they gyvenime būna. little by little are reduced. Jie po truputėlį, kaip sakyti, silpnėja. Why? Because you feel satisfied. Nes jaučiame viduje We pasitenkinimą. feel satisfied with what we have. Jaučiamės patenkinti tuo, ką turime. Of course, we as a professional, as a person having social responsibilities, we still work. Aišku, kaip žmonės, kurie turim kažkokius įpareigojimus visuomenėje, mes dirbam. Yeah, even we still work better because we are more concentrated. Ir netgi tas darbas, praktikuojant dvasinį gyvenimą, geriau atliekamas, nes mes labiau susitelkę viduje, susikoncentravę. When the mind is satisfied, then it's more easy to concentrate. Kai protas toks nurimęs, patenkintas, lengviau jį kažkur nukreipti. If the mind is unhappy or agitated or whatever, then we are looking everywhere. Jeigu protas yra nelaimingas, susijaudinęs, tai jis blaškosi visas pusės. We how do you say, scroll, Mes ten skrolinam po looking savo for the internetą, place where I can fit to be happy. kur ir bandom rasti vietą, kur čia galime įsipaišyti, kad būtume laimingi. And connect with a person that, can make me happy. Kaip čia man, kaip sakyt, prisijungti prie kažko, kas man suteiks laimės. To connect with someone outside of us. Prie kažko, kas yra anapus mūsų. But the happiness is already inside. Bet laimė jau yra viduje. Inside, we are, by definition, we are already happy. Ir, kaip sakyt, iš prigimties mūsų ta prigimtis yra tokia, kad mes jau sutverti laimingi. The spirit soul is already Satchit Ananda. Dvasinė siela ir taip jau yra Satchit Ananda. And actually we are looking for that. Ir iš tikrųjų mes būtent to ir ieškome. For eternity, Amžinybės, for knowledge, žinojimo and for happiness. ir laimės. And for, we are looking, all our struggles in life is to get a permanent situation. Ir visi mūsų, kaip sakyt, vargai šitam pasaulyje, kad yra tam, kad gautume kažkokią pastovę padėtį, with knowledge, kur turėtume tam tikrų žinių. and in the situation with knowledge, we want to be happy. Ir norime ten būti laimingi tokioje padėtyje. But like Pururava Maharaj, we are looking outside. Bet kaip ir tas Pururava Maharadža, apie kurį čia rašoma, mes ieškom išoriai tokio. We are looking for happiness, for knowledge, tos laimės for ir žinojimo eternity. ir amžinybės ieškom išorėje. In something that by definition don't have these properties. Kažkame, kas iš esmės neturi tokių dalykų. And this is the material world.
Tai yra materialiame pasaulyje. The material world is a world of dualities. O materialus pasaulis yra dviejubių pasaulis. And this is how to say, and as we don't find happiness on the happiness that we are looking for. Ir ten mes nerandame laimės, kurios ieškom. The constructor of this big machine, Šitos didelės mašinos kūrėjas, he said he made a clear definition about the material world. jis labai aiškiai pasakė apie materialų It's pasaulį. dukalayam, Tai yra dukalajam ashashvatam. ir ašašvatam. It's a place troublesome. Tai yra sudėtinga vieta. It's like in India, they have these places where pilgrims they can go and eat. Pavyzdžiui, kaip Indijoje yra vietos, kur piligrimai gali ateiti pavalgyti. Bhojanalaya, no? Bhojanalaya. Vadinasi Bodžanalaja. Bhojanalaya is the place where you can go and eat. Tai vieta, kur galima eiti pavalgyti. Or for instance, a place where we get medicines for very reduced price, like Arba vieta, kur galim nusipirkti vaistų už labai mažą kainą. Aushadilaya. Aushadilaya. Aušadilaya. Yeah. Aushad means medicine. Aušad, tai yra vaistai. So this place is dukalaya. Taigi šita vieta yra dukalaja. What is offered here is a package full of dukkha. Ką čia mes gaunam, tai paketą pilną duko. And sometimes some sukha. Ir truputėlį gal kažkur sukos. Especially when we don't experience so much dukkha, we think that we experience sukha. Ir kai mums, pavyzdžiui, per daug dukos nėra kančių, tai mes galvom, kad jau mes laimingi. But these examples of this Pururava is for us to understand, this person, wow, just see so much facilities like that, and look at him, it is explained he's not so, he couldn't find happiness. Ir čia va šitoje istorijoje mes galim pažiūrėti, tai toks asmuo, toks karalius, toks, jis, viską turėjo ir tik pažiūrėkit, jis nelaimingas. Yeah, so this stories is for us to understand. Šitas istorijos tam, kad suprastume. To understand who we are. Kad suprastume, kas mes esam. And where to find happiness. Ir kur surasti tą laimę. So this is So connected because Lord Balaram will be, the celebration will be tomorrow or the day after? On the Thursday. Huh? On Thursday. Thursday, no? Sorry. Ir sujungti tai su viešpaties Balaramos atėjimu, kuris švęsime ketvirtadienį. And Balaram he lived in Vrindavan with his younger brother, Lord Krishna. Ir viešpas Balarama gyveno Vrindavane savo jaunesniuoju broliu viešpačiu Krishna. And then there was an envious king called Kamsa. Ir ten buvo toks labai pavydus karalius vardu Kamsa. And he understood that Lord Krishna came to kill him. Ir jisai žinojo, kad viešpats Krishna ateis jį nužudyti. So he sent so many mystics to kill Krishna. Ir jis pasiuntė tiek mistikų, kad nužudytų Krishną. People that were having a lot of skills, abilities, mystic powers, but they were using the powers for selfish purposes. Tai čia tokie buvo asmenys, kurie turėjo, kaip sakyti, labai buvo tokie, turėjo ypatingų sugebėjimų ir valdė tas mistinės galės, bet visą tai darė savanaudiškais tikslais. And they came to kill Lord Krishna. Ir jie atėjo nužudyti viešpatį Krishną. And there were so many, and two of them were killed by Balaram. Ir du iš jų nužudė viešpas Balaramą. So Thursday, don't forget, you come. It's a nice feast. Tai va, nepamirškit, ketvirtadienį bus in the afternoon. Bus ir šventė, ir puota, prašom ateiti. Bala means strength. Bala reiškia jėga. But in this particular case means spiritual strength. Bet šiuo atveju tai reiškia dvasinė jėga. And Ram means the source of all pleasure. O Ram reiškia visų džiaugsmų šaltinis. So Lord Balaram killed two of these, the Vedas call asuras.
Taigi viešpas Balaramą nužudė du tos pagal Vedas vadinamus Once asūrus. I read one definition of the word, a translation of the word asura. Vienas tik perskaičiau, reiškia, ką reiškia tas asūra. Is a dual number, is a dual name, has two names on that. Tai jame yra du pavadinimai. Ashu Asu, and Ra. Ra. Ashu means immediately, Asu reiškia tuoj pat, and Ra means pleasure. Ra reiškia malonumas. So Ashura means a person that wants immediate pleasure, Tai asūra yra tas, kuris nori iškart gauti malonumą. selfish pleasure. Ir tokį savanaudišką malonumą. And the one that wants pleasure without giving back. Ir tas, kuris nori malonumo, už tai neatsilygindamas. I want to be happy even at the cost of other people. Aš noriu būti laimingas net kitų žmonių kainą. And sometimes the mentality of the predominating mentality in the material world is like that, you know. I want to be happy even if I have to, trample someone, I don't care. Ir pasaulyje yra labai paplitęs toksai mąstymas, kad aš noriu džiaugsmo, malonumo ir netgi jeigu man kažkas paklius pakojama, aš galiu sutryt tam, kad gaučiau jį. Yeah, they just want to take. Jie nori imti. But actually the scriptures, the Vedas, they say that if you want to be happy, you have to start to give. Bet Vedas sako, kad jeigu tu nori laimės, tai turi pradėti duoti. There's okay, you want to be happy, and this perfect is you deserve, you have the right to be happy. Ir tai, kad tu nori būti laimingas, tai yra gerai, tai yra tobula, tu nusipelnai laimės. But start to give. Bet turi išmokti duoti. Because if you start to give, then you connect with your divine nature. Nes jeigu pradedi duoti, tada susijungi su savo dievišką prigimtim. You connect with your own self. Susijungi su savimi, savo tikru savastimi. And the soul is full of compassion, is full of... Ir ta savastis, ta siela yra kupina užuojautos. And the soul likes to give. Ir siela, jinai nori duoti. Because the soul by nature is full of love and it wants to share love with everyone else. Nes siela iš prigimties yra kupina laimės ir nori love? Yeah. Full of love, pilna meilės ir nori ją dalinti su kitais. But because we are so tiny, we are so small. Bet kadangi mes tokie mažutėliai, And we can be bewildered mes galim pasiklysti. by the material energy. Mus gali suklaidinti And materiali that energija. love that is toward others, towards God, in contact with the material energy, it becomes love towards us. Ir ta meilė Dievui, ta prigimtinė sąlytė su materialia energija išvirsta į tokią savimeilę. Love and lust, the energy is the same. Ta pati energija. Meilė ir geismas iš tikrųjų yra ta pati energija. Love and lust, the energy, I'm repeating myself, the energy is the same. Tada pakartoju, tai yra ta pati meilė ir geidulys, tas savanaudiškas geidulys, tai yra ta pati energija. But when the energy that energy is how they say, is directed to God, then is love. Ir kai ta energija nukreipta į Dievą, tada ji yra meilė. And when that energy is concentrated on us, O kai ta energija susikoncentruoja į save, that is lust, called tada lust. jau yra geismas, Selfish, savanaudiškas geismas. Yeah, selfish thing. So I don't know. I lost myself in the. Truputį pasimečiau. I don't know what we're trying to say about this. Oh, Ashu. Oh, yeah, right. So Pralambasura Taigi tas grįžtam prie tų asurų. was killed by Balaram, Viešpas Balaramą nužudė Pralambasūrą. and there was another one. Ir buvo dar vienas. You remember the name of the other one? Koks kitas? Huh? No. Dhenukasura. Dhenukasura. Dar vienas. The someone from the transcendental realm spoke. Kažkas pasigirdo balsas iš transcendentinės sferos.
But Dvivida also, isn't it? Dvivida is also killed by... But not in Vrindavan. It didn't go bet to čia buvo ne Vrindavane Dvivida. Čia Vrindavane nužudė 2 demonus Balaramą. This Balaram was in Dwarka already, no? Ten jau buvo Dvaraka. Maybe, no? Iš Dvarakos lylų. So, yeah? Or no? No? Yeah? Huh? Ar atrodo taip? Vivida was not, yeah. Taip. Ne Vrindavane. Yeah? Was Vivida? No. Not in Vrindavan, after pilgrimage. He killed Dvivida after pilgrimage. Pilgrimage, yeah, was somewhere. Po piligriminės kelionės. When he was in Dwarka. Balaramam. Tai buvo... So then Ukasura and Pralambasura. And Srila Bhaktivinoda Thakur, he mentions that, Jai. He see Nitai, Gaurachandra ki Jai, Prabhupada ki Jai. And Srila Bhaktivinoda Thakur talks about, how do you say, says that these demons that came to disturb Vrindavan, Ir Bhaktivinoda Thakuras sako, kad tie demonai, kurie atėjo kelti neramumą and to kill Vrindavane, Krishna, they are compared to anarthas. ir Krishna, žodžiu, išsipulti, jie yra lyginami su anarthomis. Anartha means superfluous things that we don't need them to exist. Anartha tai reiškia tokie pašaliniai dalykai, kurių mums nereikia, kad egzistuotume. And these particular 2 demons, they were by Bhaktivinoda Thakur, they were compared to Dhanukasura with ignorance. Ir Bhaktivinoda Thakurą lygina Dhanukasura su Dhanukasura, neišmanimu, ignorance of the self, neišmanimu, nesuvokimu, kas esi, ignorance of God. ir Dievo nesuvokimu. We become like an ass, you know. Mes pasidarom kvaili kaip asilai, The ass works hard, kurie asilas sunkiai triūsia, day and night, dieną naktį, but without any real benefit, you know. bet nieko gero jisai nepelno. Ass is working hard, but with no Sunkiai dirba, much nieko brain substance, you know. Nieko gero. Reiškia sunkus darbas ir smegenų trūkumas. And then Pralambasura. Pralambasura is compared with lust. O Pralambasura lyginama su geismu. Lust and the urge to be recognized. Geismas ir noras pripažinimo siekimas. It is connected. Jie susiję vienas. We want to be recognized as a wonderful religious practitioner. Pavyzdžiui, noriu, kad visi pripažintų, kad aš esu labai religingas žmogus. We want to be recognized for our titles, our money that we have, our cars. Kad visi pripažintų mūsų titulus, mūsų turtas, Recognize that we are big Paka Brahmana, kad visi žinotų, kokie mes Paka Brahmana, scholar, mokslininkai, humble. kokie mes We want nuolankus. to be recognized that we're the most humble. Kad visi norime, kad pripažintų visi, kad mes patys nuolankiausi. So this is like that, you know. So this is something that disturbs the practice. These tendencies, these anarthas, these tendencies. Ir va šitie polinkiai, šitas anarthas trukdo mums dvasiniam gyvenime. They disturb the natural environment of spiritual life. Ir jie sutrikdo tą natūralią dvasinio gyvenimo aplinką. So by in the association of devotees, in the association of spiritualists, in the association of honest spiritualists, kada bendraujame su sąžiningais, nuoširdžiais dvasingumo siekėjais, we little by little we become rid of these tendencies. mes po truputį atsikratome šitų polinkių. Of course, we have to make also some conscious efforts. Aišku, mes turime dėti sąmoningai dėti pastangas. But in the association of other spiritualists is more easy.
Bet būdant tokie kitų dvasingų žmonių bendrijoje, tai padaryti lengviau. Because in spiritual life you always find, fortunately, we always find someone that is more experienced than us. Ir laimė visada dvasiniam gyvenime galim surasti kažką, kas labiau patyręs už mus. And we take inspiration from them. Ir priemame iš jų, gauname iš jų to įkvėpimo. And this helps us to Ir tai continue padeda mums our tęsti. spiritual life here. Padeda tęsti dvasinį gyvenimą. I had something else to say, but I prefer to if any questions or comments, because you're already almost like 9 o'clock. Jau artėjom prie 9. Dar turėjau numatęs ką pasakyti, bet gal dabar apie kažkas turi klausimų ar komentarų. So we can remind the text again. Galim priminti patį tekstą vėl. So the text number 5. When she was leaving him, even though he was naked, and ran after her, just like a madman, and called out in great distress. No. When she was leaving him, even though he was naked, he ran after her, just like a madman, and called out in great distress, quote, "Oh, my wife, oh, terrible lady, please stop." Žmona išėjus, jis nuogas bėgo paskui ją kaip beprotis ir sielvarto šaukė: "O žmona, nebūk tokia žiauri, sustok." Is there any comments or Kažkas nori questions? pakomentuoti ar paklausti? Pururava. Maharadža Pururava. I finished. Jūs kalbėjot apie asūras, kad jie nori to, žodžiu, greitai nori to malonumo, toj pat. O kaip apie tos, kurios vadiname sūros? Sūra. Suras means the one that wants to take pleasure, Sūra yra tas, kuris taip pat nori malonumo, but in auspicious way. In auspicious way. bet tokiu būdu, kuris jam yra palankus. Following the precepts of the scriptures. Sekdamas šventraščių nurodymais. And in trying to be happiness, their consciousness rises. Ir tai, kai siekiant laimės, jų sąmonė kyla. Because we are trying to follow an energy called the energy of goodness, sattva guna. Nes jie eina tokiu, žodžiu, bendravęs tokia energija, kuri vadinama dorybė. So the seekings of happiness from the suras is a proper one, yeah. Žodžiu, tas laimės ieškojimas eina tokiu deramu būdu. And we see nowadays, people that try to be happy, but they don't follow the guidelines of the scriptures, then their consciousness just... Ir čia matom akivaizdžiai, kad žmonės siekia tos laimės, bet jie nepaiso šventraščių nurodymų ir matom, kad jų sąmonė eina žemyn. They go to such an extreme that it's incredible. Kartais iki tokių kraštutinumų prieinama, kad tiesiog neįtikėtina. It's not even, worth mentioning, what kind of things people are doing just for happiness. Ir net nesinori apie tai šnekėti, ko žmonės užsiminėja vien tam, kad pasijustų kažkokį tai malonumą. And then when people don't find happiness, and when they reach old age, ir kai jie tos laimės taip ir nepasiekia ir pasensta, then, and if they have the possibilities in terms of economy and influence, ir jeigu dar jiems leidžia kažkokios finansinės galimybės, then the next step is they want to control others. Tada jie bent jau nori tada valdyti kitus. And they make all kind of arrangements to control other people, Ir ko tik nesugalvoja, kad galėtų valdyti kitus. And they find happiness in that, Ir jiem iš to semiasi laimės. Creating fear in people. Visiems keldami baimę. Creating anger in people, agitation.
kažkokie tai pyktį keldami, drumsdami ramybę. uncertainty. Ir keldami tokius, žodžiu, This is going on. nepasitikėjimą savim And žmonėm. nowadays, unfortunately, I mean, even the newspapers, they don't sell any more news. They don't sell news. They don't inform people nowadays. Ir iš tikrųjų netgi tie laikraščiai, vis tie informacinės šaltiniai, they don't what? They don't inform people. The Jie iš newspaper. tikrųjų nesuteikia tinkamos informacijos žmonėms. They sell emotions Jie pardavinėja emocijas. in such a way that people they become always unstable, emotionally unstable, with fear, with Ir tikslas yra, kad žmonės prarastų tą emocinį stabilumą, kad bijotų kažko. Where shall I go Kur manai, so that people don't exploit me? kad don't manęs abuse me. neeksploatuotų ir neskriaustų. Where shall I approach? To whom shall I go? Pas ką aš turiu eiti? And this is like, is the main menu in the newspapers and television. Čia pagrindinis meniu yra laikraščiuose ir televizijoje. Yeah. Štai taip. Yeah, Prabhu. It's okay, Prabhu. It's okay, yeah. I have a question about the asuras. Sometimes we see that, like someone like Kamsa or Ravana, they have a lot of Vedic knowledge, and like you said, they misuse it. But even I would imagine, I mean, that contact with the Vedas, whose purpose is to actually lead to Krishna, why would that not purify a person? And hearing such profound wisdom, I don't know, maybe there's sections of the Vedas that are very materialistic, I don't know, I haven't read it. But why wouldn't it purify a person? Why would they still have selfish goals and desires after contacting the Vedas, such a pure knowledge? Yeah. We say it's the highest, knowledge. Yeah. Good. Čia toks klausimas, kaip so the asuras who have this some Vedic knowledge, you mean? Kaip tie, žodžiu, asuros, jie iš tikrųjų, jie žinojo kažkiek tai Vedas ir kaip tos Vedos jų neapvalė, nes iš tikrųjų tai toks yra, žinojimo šaltinis. Yeah. Turėtų valyti širdį. Prahlada Maharaj says that knowledge means devotional service. Prahlada Maharaj pasakė, kad žinojimas tai reiškia atsidavimo tarnystę. And then Socrates says that knowledge means good character. Ir tai Ausės? Socrates? Sokratas pasakė, kad žinojimas tai lygu geras būdas, geras charakteris. And there's a definition of some scientists, recent scientist says knowledge means power. O mokslininkai dabar teigia, kad žinojimas tai reiškia jėga ir valdžia. Yeah. So depends of the intention you approach the scripture, the knowledge. Viskas priklauso nuo tų intencijų, ketinimų, žodžiu, poreikių, kuriais mes kreipiamės į šventraščius. Yeah, if the intention counts a lot. Labai svarbu, dėl ko mes juos studijuojame. If your intention is to serve, jeigu mūsų intencija yra, noras yra tarnauti, to understand the material nature, suprasti materialią gamtą, to understand God, suprasti Dievą, to understand my relationship with God and material nature, suprasti savo santykius su Dievu ir materialia gamta, and to serve on that, with that knowledge, ir tarnauti tom žiniom, in whatever sphere of life, in whatever sphere of life you are. Ir bet kurioje gyvenimo sferoje esam. And you studying as a nurse, isn't it? No. Gal ar čia? The other, yeah. So yeah. Studijuojate kažkokią terapiją, gydymą kaip žmonės. Yeah. So yeah. Whatever situation we are in, we have always two possibilities: using that knowledge, that profession, everything to exploit others, to only think of ourselves, and then try to enjoy the results of that profession only with ourselves. Ir visada, kad ir kokių žinių siekiam, visada yra du tokie kaip ir pasirinkimai, tikslai. Vienas yra, pavyzdžiui, mes galim siekti to žinojimo, kad galėtume
kitus eksploatuoti savo malonumui. Or we can use that knowledge, that profession to serve others. O kitas pasirinkimas, mes norim naudoti tas žinias ir tą savo profesiją, kurios siekiam, kad kitiems tarnautume. The knowledge is the same, but the intention is completely different. Tas pačios žinios, bet ketinimai, tikslai yra visiškai skirtingi. And then gives rise to different qualities of the people. Ir tai nulėmė, kad visiškai skirtingos savybės mumise išsivysto. Again, the person that wants to exploit and to exploit others with knowledge, Pavyzdžiui, tas, kuris nori kitus eksploatuoti ir tam jam reikia žinių. then they start to develop all kind of bad qualities, Ir jie įgis daugybę blogų savybių. While the other people are trying to humbly serve society in whatever they can. O kiti žmonės nori nuolankiai tarnauti visuomenę, kiek gali. Try to introduce spiritual life in their lives, own lives and others around us, family. Ir taip pat nori, kaip sakyt, žengti to dvasingumo keliu ir patys ir savo šeimai padėti. Then they develop other qualities. Tada jie visai kitas savybės išsiugdo, Auspicious qualities. kurios yra jiems palankios. Sura. Tai yra suros. Yasashti bhaktir bhagavati akinchana sarvai guna tatra samasate sura arava bhaktasya kuto mahat guna manorata nasati davato vahi. A sura is ornamented with good bhushanas, good qualities. Ir suros yra papuošti daugybę būšanų, tų papuošalų, gerų savybių. Little by little is getting decorated with all Ir po good truputėlį qualities. juos pradeda puošti tos gerosios savybės. Is okay, Prabhu? Ar gerai, Prabhu? Anything else, Mataji? Lietuviškai gal pasakysiu. You told that suras we engage in in sense enjoyment in pious way. Yes? Suras. Yes. They what? Sorry? We engage in sense enjoyment in pious way. Piously. They try it for happiness. Yes. They try happiness through following scriptures, yes. Aš sakau, jūs sakėte, kad suros tenkina jausmus dorovingai. Ir Prabhu sako, kad jie seka šventraščiais. And for example, demigods, we are suras or asuras? Demigods. Pusdieviai yra suros ar asuros? Aš klausiu. No, they are suras. We are suras, yes. You know, demigods, they have very, very high sense enjoyment. And I don't think it is very pious. Because we engage in sex unlimitedly. We have very many opportunities. We have very beautiful body. We have long life. We have many riches. We have everything available. And they do the same like we. That's why we are in material world. But we are suras. Yeah. Also. Yeah. But you told very right that although suras, we also know scriptures very well. And we are Krishna's devotees. Suros pusdieviai taip pat puikiai išmano šventraščius ir yra viešpaties atsidavę. So how we can say that their sense enjoyment is pious? It's not pious because we are still in this material world. And we go down, we degrade down because we don't follow scriptures like you told. Aš klausiu, kaip tada yra, kad surų jausmų tenkinimas vadinamas dorovingu, nes jie lygiai taip pat kaip ir mes tenkina jausmus, tik tai labiau, kaip sakoma, neišaukštintai, bet turi daugiau galimybių ir jie palaipsniui degraduoja. So yeah, it's okay? Yes. Yeah. You like to take prasadam, yes? Yes. You enjoy taking prasadam? Patinka valgyti prasadą, sako taip. Yeah, so it is enjoyment. Tai irgi mėgavimasis. The living entity needs to enjoy.
Nes gyva būtybė, jai reikia to But malonumo. there is a sense gratification in relation with Krishna, Bet yra tas jūsų tenkinimas and susijęs sense su Krishna. gratification that we try to avoid Krishna. Ir toks jūsų tenkinimas, kuriame mes tengiamės išvengti Krishna. Ishavasyam idam sarvam yat kincha jagatan jagat tena tyaktena bhunjita. The word bhunjita means enjoy. Yeah? Čia The first žodis verse of Sri Upanishad, yes. bundžita reiškia mėgautis. Yra pirmasis iš I mean, Upanishadų yeah, posmas. spiritual life, like Prabhupada said, yeah, well, spiritual life is not avoiding enjoying, but we enjoy in a licit way, licit, yeah, licit way. So the licit, Legal. legal one. Yeah. Kaip Prabhupada sakė, tai nėra taip, kad dvasiniam gyvenime nėra jokių džiaugsmų, bet mes džiaugiamės, kaip sakyti, legaliu leistinu būdu. I mean, taking prasadam here is says enjoyment Nes in the temple. valgom čia prasadą ir tenkinam tas juslės, tai mums But malonu, we enjoy in Krishna consciousness. bet tenkinam tas juslės Krišnos sąmonėje. We chant Sharira, Vidyajal, Jatani. Pakartojam tą mantrą. So the demigods also, therefore they are called demigods. They Pusdieviai tą patį daro, dėl to ir they vadinami. accept the existence of God, of Jie Krishna. pripažįsta Dievo buvimą. And when they are somehow shaking in their ecstasy, when they are a little nervous, they know where to approach. Ir kai tik tai kažkas nutinka, jie ten sunerimsta, jie iškart žino, kur reikia kreiptis. But they have some according to the scripture and the acharyas, they have still some remaining tendency to enjoy the material life. Yeah. Bet pagal šventraščius, kaip sakoma, jie turi dar, kaip sakyta, polinkį mėgautis, to enjoy material life. Yeah. But they are already Mėgautis materialią egzistenciją. in the kingdom of the Vedas. Bet jau jie yra vedų karalystės ribose. And this is important, yeah. Ir tai yra svarbu. I mean, these demigods, they were chosen by Lord Brahma Ir tuos pusdievius pasirinko viešpats Brahma. to occupy different posts. Išrinko tas gyvas būtybės užimti tam tikrus Brahma said that postus. this person is postus. qualified, this person is Aha, šitas pious. turi tam tikrą kvalifikaciją, jisai yra pamaldus, religingas, jis gali atlikti tokią vaidmenį. Yeah, so it was because of their qualification. Ir parinko juos pagal tos sielos kvalifikaciją. Yeah. It's like that. It's okay. And for example, okay, we were chosen by Lord Brahma, demigods. So why we go down, demigods? Why we don't go to Krishna Loka? Because we are Krishna's devotees, but of course we are attached to sense enjoyment. So why we don't go to Krishna? I mean, why we degrade to the level of cats and dogs and even down? Why? What is the reason? Yeah. Aš sakau, jeigu pusdieviai yra tokie, kaip sakoma, išrinktieji Brahmos, tai kodėl tada jie, kadangi jie atsidavė viešpačiui, jie puikiai išmano šventraščius, tik taip yra prisirišę prie jausmų tenkinimo, kodėl jie tada po mirties neina į Krishna Loką, pas Krishną arba Višnu, bet jie degraduoja žemyn į materialiam pasaulyje, žemyn, netgi iki kačių ir šunų lygio, palaipsniui jie degraduoja. Yeah, when we talk about demigods, we talk about living entities that were appointed to be in control of some administration affairs in the material world. Kai kalbame apie pusdievius, tai turime omeny tuos, kurie buvo paskirti, žodžiu, kažkokie tai materialaus pasaulio valdymo kažkokias funkcijas. This particular living entities that are in charge of different situations in the material world, they go up because they understand. It's not that everyone in the every planet they have to come down. They Nėra taip, kad visi rojos planetose paskui kažkur nupuola, tie, kurie atlieka tas svarbiausias funkcijas, jie paprastai kyla.
Then there are some living entities that go to the heavenly realm to enjoy the pious credits, you know. Ir gyvos būtybės patenka į rojų tam, kad kad gaut atlyginimą už savo pamaldžią And veiklą. then, of course, you know, when they enjoy their pious credit, then they come down. It's true. Ir paskui, kai išsibaigia tie jų, žodžiu, resursai, tų pamaldžių darbų, jie vėl žemyn nusileidžia. But it's like that. I mean, it says that the first position we had in this material world is Lord Brahma, and then it's true. Taip sakoma, taip pat, kad pirmoji pozicija, kada siela iš dvasinio pasaulio patenka į materialų, jos pirma pozicija tai yra viešpaties Brahmos postas, bet po to dauguma vis dėlto. Yeah, this is the problem with mixed devotion, you know, mixed devotion. Problema yra tas atsidavimas yra negrynas, sumišęs. And mixed devotion is only problematic. Ir visada sukuria problemų. So we can take it as an example for us that, you know, better to go beyond mixed devotion. Todėl mes turim savo tokį kaip pavyzdį, kad mes turim pakilti virš to sumišusio atsidavimo. To get to the level of pure devotion. Ir pasiekti tą tyro atsidavimo lygmenį. Yeah, the scriptures are full of examples of devotees, even demigods like Lord Indra, that shows that he is you know, sometimes when he gets into trouble like that, he manifests some mixed devotion, you know, and then he gets into troubles. Ir šventraščiuose daugybė yra pavyzdžių, tokių kaip viešpats Indra ir kiti, kurie vat būtent jų tas atsidavimas buvo turėjo kažkokių priemaišų ir dėl to problemos. Of course, Lord Indra is a special soul, is not an ordinary soul. Yra ypatinga siela, nėra eilinė paprasta. Is the brother of God. Jis yra Dievo brolis. But still sometimes he manifests his vis dėlto kartais jam pasireiškia. His mixed devotion, and that problem. Tas vat kad kažkokios tai priemaišos atsidavime. Is what I can say. Čia viskas, ką according galiu to my pasakyti. understanding Pagal of the savo scriptures. supratimą ir ką skaičiau šventraščiuose. Ar I gerai? hope that you are satisfied. Ar patenkinti? Čia, kad kirti, žinok, jau po 9:10. Because they have nice association. O tie pusdieviai, kurie vis dėlto sugeba pakilti dėl gero bendravimo. They use the where they live to associate sadhusanga. Ten, kur jie gyvena, jie turi tą sadhu sangą. Narada Muni goes there also to every planet. Narada Munis keliauja ir į rojos planetas And papamokslauti. is a pure devotee of the Lord, so he gives association Jis juk also. yra tyras viešpaties baktas ir jis duoda savo bendravimą. Nalakuvera Manigriva, like that. Turi So many other Kuvaros Manigryvos pavyzdį. demigods. So it means not every demigod is engaged in sense journey. Reiškia, ne visi pusdieviai pasinėrė jūsų tenkinimą. Yeah, depends of the level of demigod. It's not every demigod has the same level, you know. Ir Yeah, tol ne yeah, visi yeah. pusdieviai yra to paties. Of course, Shiva is another Su category. viešpaties Šivas, Yeah. Lord Brahma viešpats also, Šiva ir viešpats our Brahma, Mūsų Brahma taip pat tyras baktas. but not this particular one. This particular one is a pure devotee of the Lord. Yeah. Hare Krishna, ačiū labai už paskaitą. Aš tik tokį trumpą klausimą apie Brahmą ir ar Brahma gimė kaip Haridasas? Ne, tai nereikia mikrofoną, angliškai išverstyti viskas. Ne, bus greičiau. Is Brahma is real true that Brahma is born like Haridas Thakur? Yes. So I read recently how Haridas Thakur served and how he was dying on the lap on Shri Chaitanya Mahaprabhu. So Haridas Thakur was excellent devotee, and I was so shocked that we are so happy because we are living in this universe and the guidance of the Lord Brahma, who is really Haridas Thakur. And Ananda Vardhana said that if, for example, a human is very jealous, so when he gets a body of the Balandis, dove?
pigeon, the same qualities, with the pigeon with the same qualities, it will be jealous pigeon. So if Brahma born as Haridas Thakur with such with such pure devotion, that it means that our Brahma is pure devotee. But it is question. Yeah. Lord Brahma. Okay. Klausimas buvo, ar teisybė, kad Brahma gimė Gaura Liloje, kaip apsireiškė Gaura Liloje kaip Haridasa Thakura, ir lektorius sako, kad taip. Ir tada aš skaičiau, kad nesenai, kad Haridasa Thakura, jisai buvo tyras atsidavęs ir jisai, kaip jisai, man padarė įspūdį, kaip jisai mirė ant viešpaties Šri Čaitanijos Mahaprabhu kelių. Ir kai jis buvo tyras, visiškai atsidavęs, ir tada man atėjo toks džiaugsmas, nušvito visą širdį, nuliejo, kad tai kokia aš laiminga, kad gyvenu tokioj visatoj, kur Brahma yra toks tyras atsidavęs, nes Ananda Vardhana Maharaj sakė, kad jeigu žmogus yra, tarkim, pavydus, tai jis, kai gaus kokio, tarkim, balandžio kūną, tai eis su tom pačiom savybėm, bus pavydus balandis. Tai jeigu Brahmas atėjo kaip Haridasa Thakura išreiškė tokį tyrą atsidavimą, tai reiškia, nežiūrint to, kad jisai atlieka savo visas pareigas kaip administratoriaus visatos, jisai yra toks tyras atsidavęs, ir ne visi pusdieviai, reiškia, yra tokie, kur tik mėgaujasi ir puola žemyn. Čia buvo klausimas. Yeah, Lord Brahma is a pure devotee of the Lord. Govindamadi Purusham Tamaham. Taigi viešpas Brahma mūsų yra tyras viešpatės bhaktas. Jisai tą visam dainuojam jo. Premanjana Charita Bhakti Vilochanena Santa. He's a pure devotee. I mean, he had this transcendental vision by Lord Krishna's grace, a transcendental vision for the spiritual world. Jo atsidavimas buvo toks tyras, kad jisai regėjo dvasinį pasaulį, kurį apdainavo. And also it's true that the devas were invited by Lord Krishna to come to assist him. Ir tiesa ta, kad viešpas Krishna taip pat pakvietė pusdievius ateiti į žemę, kad jam padėtų. Yeah, when they came, they were not ordinary people. They were family members of Lord Krishna. Neatėjo kaip paprasti žmonės, jie buvo Krishnos šeimos nariai. Yeah, the instruction, you come. You demigods come to assist the Lord that will appear. Jis buvo nurodyta jam ateiti į žemę, padėti Krishnai. And then when Kamsa heard that, these demigods are coming to assist Krishna, no? So they are very special souls. They are not Taigi jie nėra eilinės sielos. Srila Prabhupada ki, Srimad Bhagavatam ki, Jai Gaur Premanandi. Thank you for the lecture.